Aš tai taip persivertė į antrą pusę, pati pirmoji be stabdžių programos valanda ir keletą minutėlių užvėlavę mes grįžtame į eterį su konkursu Lietuvos metų automobilis 2018 ir šią savaitę mes kalbinsime komisijos narius ir sužinosime įdomybių keletą apie pretendentus į metų automobilio apdovanojimą ir kitasgi nominacija šiandieną pas mus svečiuose vienas iš 10 komisijos narių Mindaugas Grinius. Gerą dieną, Mindaugai. Labai diena. Su pirmadieniu. Su pirmadieniu, nežinau, čia sveikinti reikia ar guostis. Manau, kad sveikinti, kiekvienas pirmadienis yra gerai. Sakot? Bet kuriuo atveju. Gerai, tada smagu, kad pozityviai mes į šitą reikalą žiūrim ir kadangi čia netrija demonstravot raktelius, tai bandymai vyksta toliau pilnu pajėgumu. Bandymai vyksta pilnu pajėgumu ir kodėl aš demonstravau tą raktelį savo Subaru? Todėl, kad tai yra klasikinis raktelis, kokį mes įsivaizduojame, kai reikia kišti užvedimo spinelę. Tai tokių raktelių praktiškai beveik nebeliko, galiu pasakyti. Liko visi, na, tokie pulteliai, vadinkim, ir kurių nereikia niekur kišti, tiesiog reikia paspausti start stop mygtuką. Vienas turbūt iš nedaugelio, gar net ir vienintelis automobilis šiame konkurse, kuris dar turi tokį raktelį, tai yra Suzuki Swift. Kompaktinės klasės, nedidelis mašiniukas, vienas iš pigesnių konkurse esančių. Taip, jisai skirtingai negu kiti automobiliai, kurių bazinė kaina kartais išaugo netgi 3 kartus priklausomai nuo variklio ir nuo komplektacijos. Mhm. Šis automobilis tikrai turi labai aiškias kainų ribas ir, na, tiesiog matyti ir nėra tiek daug tos papildomos įrangos, kad galėtų į tą kainą taip užauginti. Taigi bazinis modelis kainuoja 12,5 tūkstančio eurų, o tas, kurį mes bandome, kainuoja 14. Jau prikomplektuotas. Na taip, taip, kažkokios ten yra tos įrangos, galbūt galinio vaizdo kamera, dar kažkas va tokie. Ir šitas Swiftas yra su 4 ratų pavara. Taip, tai yra priekiniais ratais iš tikrųjų varomas automobilis, tačiau kai priekiniai ratai prabuksuoja, tai per viskozinę movą sukimo momentas perduodamas galiniams ratams. Labai efektyvi, labai paprasta, labai aiški sistema ir aš tiesa pats bandžiau, ją buvau nuvažiavęs nuo kelio, radau tokią improvizuotą 4-ratį trasą. Aha. Kadangi jinai buvo šalia kelio, tai nebijojau, kad užklimsiu ir nereikės man bėgti per mišką. Toli traktorius ir taip. Tai aš labai drąsiai su juo važiavau ir tikrai buvau labai nustebintas jo pravažumo, nes iš tiesų, na, kai kur net bijojau tiesiog važiuoti, bet iš pirmų kartų, bet antrų kartų įsidrasinau, o trečių tai visai drąsiai važiavau ir labai labai man jisai patiko ir aišku, tai lemia matyti ir mažas jo svoris, jisai nesveria nei tonos. Tai irgi retenybė šiais laikais, apie 980 kg sveria, tai tikrai toks yra lengvas, žvitrus, miklus ir labai ekonomiškas automobiliukas, netgi nustebau, kad jo sąnaudos važinėjant mieste ir užmestėje su benzininiu varikliu buvo 5,4 litro, kas tikrai, tikrai yra šiais laikais padoro, tikrai labai padoro ir reta netgi. Na, visa tai dėl to, jog varami priekiniai ratai ir, na, visų 4 ratų pavarai sujungia tik tai kažkur, na, prastesniai vietoj. Kita vertus, tai yra svoris, vienas dalykas jis labai mažai sveria, antras dalykas tai yra ratai. Ratai yra 16 colių dydžio. Kas jau irgi darosi retenybė. Kas irgi darosi reta, nes visi automobiliai dabar yra komplektuojami nuo 17 ir daugiau, o kaip žinia, ratas, pasakykime, jeigu jis yra 19 arba 20 colių, jam atitinkamai daug jėgos reikia jį pasukti, jis pats daug sveria, pasipriešinimas redėjimu, žodžiu, dideli ratai yra gražu, bet ne visą laiką tai yra privalumas, aš taip sakyčiau. Pats esat nemažas vyras, o vietos jame, na, taip jau kalbant ūkiškai, 4 yra žmonėms? Na, priekyje tikrai netrūksta, o gale aš sakyčiau, kad aš taip, nu, sausau, kaip sako angliškai, taip per andribos, vadinkim taip, ne per daugiausiai. Ne per toliausiai važiuojant. Ankstesnės kartos Swiftas turėjo tokį piktesnį variantą, berods 100 kW ir visai kitoks automobilis. Swift Sportas irgi taip. Labai labai buvo toksai mielas automobiliukas, tikrai vėlgi savo lengvumo, savo tokio valdymo dėka jis tikrai buvo labai smagus, gaila Lietuvoje, iš tikrųjų Swiftas yra, bendrai Suzuki yra nuvertinamas toks. Uh-huh. Ir, na, aš sakyčiau, kad tiems žmonėms, kuriems, na, nereikia kažkokio mandražo, sakykime, arba jie nenori būti labai jau techniškai, kaip čia pasakyti, madingi, tai Swiftas yra toks daiktas, va, tai su 4 varomais, tai tikrai yra geras daiktas kasdienai ir jeigu, sakykime,
jeigu tu ateini į parduotuvę, ar ne, ir aš jį palyginčiau su duona, paprasta duona, tiesiog, nes galbūt tau nereikia duonos su saulėgražom, su kažkai sėlenom ir visokiais kitais, su razinkom, tau reikia tiesiog duonos, o tu žinai, kad tau reikia duonos. Tai vat Swiftas yra ta duona, kad tu žinai tiksliai, ką gauni už, ir už tokią kainą. Ir pirkdamas neapsirinki, nes žinai, kas bus ir ar tai, kad tai bus skanu. Nu taip, kita vertus vėlgi gaminamas Japonijoje, tai irgi suteikia tam tokio, bent jau moralinė tokia, kažkokį pasitikėjimą vis dėlto, kad japoniška markė, tai yra japoniška gaminamas, kokybė. Taip. Na, kai kurie Suzuki yra surinkami Vengrijoje ir ten iš tikrųjų na, ženkliai skiriasi tą surinkimo kokybę, bent jau taip sako vieni ir kiti specialistai. Na, man neteko tiesą pasakius vengriško bandyti. Man, aš tik važinėjau su Swift Sportu, kuris taip pat japoniškas ir su šituo, tai negalėčiau dabar pasakyti, nekomentuoti šitą. Gal kažkiek ir skiriasi. Volkswagen Polo, da, atrodytų panašaus dydžio automobilis, bet ir gerokai brangesnis ir na, jau čia ta duona su visais įmanomais sveikuoliškais priedais. Nėra ko lyginti. Su papildais visais. Su papildais. Bet iš esmės jie yra panašus automobiliai, jeigu kalbant na, apie klasę. Taip. Tik Polo neturi 4 ratų pavaros. Tai niekas, tokiam segmente, tokiam dydį automobilio, aš manyčiau, kad niekas išskyrus Fiat Panda. A. Ir... Nors Panda dar mažesnė. Dar įdomu, kad 2012 metais Top Gear žurnalas Fiat Panda išrinko metų visureigių, kas yra labai toksai, na, sakyčiau, akibrokštas, mūsų akimi žiūrint. Visureigis kabutėse, bet irgi, na, automobilis mažas, pakankamai aukštas, 4 varantis ratai ir lengvas. Taip, ir jie paskaičiavo svorio, galios santykį, pravažumą, jiem tai pasirodė geriau negu koks nors Discovery. Tai va dėl to man sakyčiau, Suzuki Swift šių metų yra vienas tokių atradimų, nes iš tikrųjų tai yra tarsi toksai šiek tiek svečias iš praeities, bet labai mielas svečias, vat, kaip, tikrai su mielom savimim. Taip, kitas automobilis, kurį mes apšnekėsime, tikrai, čia jau galima sakyti, pyragas su braškiant viršaus ir kainuojantis kaip geroj kaviniai. Mini Countrymanas, kiekviena karta vis auga ir didėja. Ir tas mini netrukus matyt, kad nebegalės taip vadintis. Na taip, iš tiesų, šitas mini Countrymanas yra už praeitą didesnis 20 cm, net ilgesnis. Net, taip. Taip, tai jis tikrai yra paūktelėjęs ir toksai solidesnis. Reiškia, lyginant su ankstesniuoju automobiliu, su ankstesniuoju mini Countrymanu, na, smagu, kad jisai, nepaisant to, kad būdamas toks didesnis, solidesnis, jis neprarado savo tokio žaismingumo. Ką aš turiu minti, kad tai yra automobilis, kuris tarsi, na, kviečia vairuotoją bendrauti su juo. Sakykim, tu paspaudi kokį tumbleriuką arba pasididini garsą audio sistemoje ir tau, jisai tokiom švieselėm komunikuoja. Per visą saloną tokios pamirga švieselės, kad tu padidinai. Paskui, sakykim, na, spustelį akceleratorius smarkiau, vėlgi ten iš žalio pereina į raudoną, jeigu jo labai smarkiai paspaudi. Na, ir tai toks automobilis tarsi kviečia su juo bendrauti, su juo žaisti toks interaktyvus, gal vadinkim taip. Tai nepaisant to, kad jisai užaugo, tai jisai neprarado tokio žaismingumo. Tai čia aš galbūt tokį palyginimą galėčiau pasakyti, na, galbūt su šunim, sakykime, jeigu tai buvo toks šnauceriukas vidutinio dydžio, tai žaismingas, tai dabar jisai galbūt jau vilkšuniukas toksai, bet vis tiek žaismingumo neprarado jo. Visi be išimties mini buvo giriami už puikų valdomumą. Žvitriai, taip mikliai valdomas, šis naujasis padidėjęs, paaugęs, to neprarado? Šiek tiek prarado, nes mes bandėm jį ir kačerginėje, kai rinkom greičiausią automobilį. Tai teko kačerginį pravažiuoti jo porą ratų, o prieš tai buvusi minio, aš esu žurnalistų ralyje labai neblogai pasirodęs, ten berods 4 vietą užėmęs, įvertinant, kad tai didelis automobilis, tai sakyčiau, šitas tapo šiek tiek komfortiškesnis, minkštesnis galbūt, bet anas buvo, jeigu taip įman tą grinai vairavimo tokią vairavimo malonumą arba precizika, gal sakyčiau, nas buvo geresnis. Na, bet natūralu, tai yra dydis niekur nedingsta ir svoris taip pat. Na taip. Jeigu reikėtų nalyginti Swiftą su Countrymanu, tai kaip sakėt, ar ne, Swifto kaina baigėsi ties 14 su trupučiu, tai už tiek Countrymano niekaip matyt, kad ta kaina yra gerokai didesnė. Na,
aš sakyčiau, kad čia gal nelygintini dalykai yra, vis dėlto kitas segmentas, kitas dydis gal net, jisai yra didesnis, jau Countrymanas, jis kaip, praktiškai kaip BMW galbūt buvo koks X pirmas, vat, ankstesnės kartos, jisai toks, na, tikrai didesnis. Ir kaina, aišku, sakau, tai jeigu Countrymano kaina prasideda nuo 29, tai šito nuo 12,5, tai atitinkamai matom, kokie skirtumai. Ir, bet sakau, tai ir pirkėjo kategorija yra kita, ir tikslas kitas, ir tikrai, aš sakyčiau, jeigu Suzuki tai yra toksai, nu, darbinis, taupus, toks nereiklus automobiliukas, tai Countrymanas yra labiau šau, toksai šau automobilis, kuris... Madingas, stilingas, parodo tam tikrą statusą jo važiuojančio. Tai, aišku, kiekvienas turėtų galbūt pagalvoti, kiek už tą statusą reikėtų mokėti, ar taip kaip už dviejų kambarių būtų pašilaičius, ar ne. Taip, pilnai sukomplektuotas arti 50 tūkstančių gali netgi man traukti. Man atrodo, kad šitas netgi daugiau. Netgi daugiau. Na, tai iš tikrųjų, už tą įvaizdį ir grožį, tai tokia suma kaip 4 Swiftai. Na, tokia tikrai apčiuopiama suma ir sakau, matyt, aš taip galvoju, gamintojas būtent labai kryptingai to siekia, nes žino, ką daro ir tie žmonės, kurie renkasi mini, tai jie perka istoriją, jie perka stilių, nu, jie sumoka už tai, ta prasme, ir jie žino, kad, na, ir kitiem demonstruoja, kad jie važiuoja su mini, su tam tikru automobiliu. Tas lojalumas, na, jis pasireiškia, kaip ir su Baru, ar ne, visam gyvenimui, tai mini pirkėjas dažniausiai į kitą automobilį irgi renkasi mini. Taip, manau, kad taip, ir pagal tai, kaip auga tų mini modelių paklausa, ne paklausa, o pasiūla, sakykime, ir tas ir vienoks, ir kitoks, ir klasikinis tas meniukas, ir tas, tai matyt, kad taiko į pačius įvairiausius pirkėjus gamintojas ir turbūt neprašauna. Ar Countrymanas taip pat yra komplektuojamas su visų ratų pavara, ar jo liko tik tas pavadinimas? Taip, taip. Tai, aišku, pats pigiausias tai ne. Pats pigiausias jis, man atrodo, yra ten su 3 cilindrų varikliu ir priekiniais varomais ratais. Tačiau šis, kurį mes dabar bandom, tai tikrai yra pats galingiausias. Dizelis 190 arklių, 4 varomi ratai, įsibėgėjimas iki 100 per 7,5 sekundės. Na, tikrai toksai... Sakyčiau, tikrai tokia, nu, nepėšęs vadinkimo. Na taip. Gerai, tai mes linkim sėkmės tiek Countrymanui, tiek praktiškai duonai Swiftui. Ruošite stovyklai. Jau, kaip sakoma, čia liko keletas dienų ir visi komisijos nariai išriedės link Druskininkų. Tai vieni jau išriedėjo šiandieną, nes rytoj bus atliekami stabdymo testai. Vat, ten nereikės visų komisijos narių, ten bus vienas, sakykime, narys, kuris visais automobilis pažiūrės, kuris geriausiai stabdo, o mes važiuosim trečiadienį nuo pat ryto. Pasižiūrės orų prognozes, tai gali turėti absoliutų nulį arba netgi kokį vieną laipsnį minuso, tai teks pačiažinėti netgi šiek tiek matyti. Visko, žinokit, yra buvę per tuos daugelį metų, tai yra buvę ir visiškai, ten mes turėjom netoli Marcinkonių. Toksai žvirkelis buvo, tai jisai buvo apšalęs, tai mes netgi jam pavadinimą buvom sugalvoję ledinmetis. Tai, tai net važiuodavom į tą ledinmetį paslidinėti labai smagiai. Buvo ir visiško asfalto, ta prasme, visko yra buvę, nelabai jau ko čia nustebinsi, turbūt. Gerai, tai šiaip ar taip linkim atsakomybės renkant jau dabar 7 ir toliau bandant likusius neišbandytus modelius. Ačiū, Mindaugai, kad atkeliavai. Ačiū jums. Tiki. Viso.